대바야 옴 나모 바그바테 바스데바야 옴 나모 바그바테 바스데바야 옴 나모 바그바테 바스데바야 옴 나모 바그바테 바스데바야 나 tai porą temų aktualių, kuriam noris atšnekėti. Aš galiu vieną duoti, bet gal pirmenybė svečiams. Ką? Kažin, ar aktualu bus svečiams, kas aktualiausia būtų? Nu, riešk. A, ne, aš man tai iš tikrųjų 12 skyrius labai aktualus. Visas galima, bet kurį ten. Kas jau plūko prisivalgyti? Ką? Kursi. Kažkas čia atėjo pas manęs, kai čia Andžanda. Andžanda čia. Ištikėjau, kam tu karytės atėjo. Pačia tu matą žiūri. Ką čia tu matą žiūri? Gerai, paskaitysim 12. Skiriu 8. Tekstą. Maeva mana adastva, mai budhim nivešaya, nivaisiya, nivasishyasi maeva, ata urdvam na samshayaha. Sutelk savo protą į mane, aukščiausią Dievo asmenį, ir skirk man savo intelektą. Taip tu visada gyvensi manyje, tuo nereikia abejoti. Komentaras. Pasiaukojimai tarnaujantis viešpačiai Krišnai palaiko tiesioginės ryšius savo aukščiausių viešpačių. Todėl jo padėtis, be jokios abejonės, jau iš pat pradžių yra transcendentinė. Bhakta neegzistuoja materialiu lygiu, jis gyvena Krišnoje. Šventas viešpatės vardas ir patsai viešpats yra tas pats. Todėl bhaktai, kartuojant Hare Krishna, Krishna ir jo vidinė galia šoka ant bhaktos liežuvio. Kaip bhakta aukoja maistą Krishnai, Krishna pats jį paima. O valgydamas paukoto maisto likučius, bhakta persipildo Krishna. Nors šį kelią rekomenduoja Bhagavad Gita bei kiti vedų raštai, netarnaujant Krishnai neįmanoma suprasti, kaip visa tai vyksta. Maeva mana adastva, mai budhim nivešaya, nivasishyasi maeva, ata urdvam na samshayaha. Sutelk savo protą į mane, aukščiausią Dievo asmenį, ir skirk man savo intelektą. Taip tu visada gyvensi manyje, tuo nereikia abejoti. Galim pakartoti visi tą tekstą. Sutelk savo protą į mane. Sutelk savo protą į mane. Aukščiausia Dievo asmenį. Aukščiausia Dievo asmenį. Ir skirk man savo intelektą. Ir skirk man savo intelektą. Taip tu visada gyvensi manyje. Taip tu visada gyvensi manyje. Tuo nereikia abejoti. Tuo nereikia abejoti. Oma gyanati mirandasya, gyvenžina šilakaya, čiapsūrandita vienatas man šį gulėjimą. Šį čaitanė mano pištam, skapito mino gūtalį, svajam rupa, kad amagiam, dadatį sva padėtikam. Man čia gal padarūpė šią, krypą sindų bėva čia, patitanam pavanybių, vaišnavibių namų namą. Džaišį Krišna čaitanė, prabūkite randa, šį atvaitą karatarą, šį vasarį gaurą aptavrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Taigi mes čia turime tekstą apie protą ir intelektą, ja? Kaip mums sutelkt protą kasdienybėje į Dievą. Ja. Jeigu mes norim sutelkt protą, tai yra savo dėmesį į aukščiausią Dievo asmenį, mes turim turėti labai stiprų intelektą. Stiprus intelektas reiškia, kad jisai kontroliuoja mintis. Norus ir emocijas. Norai gali būti įvairiausiai, jo, mes einam. Mes turim, visą dieną mes praktiškai galvom apie savo norus. Labai daug galvom apie savo norus.
noriu namą pastatyti, noriu mašiną pataisyti, noriu tą žmoną susirast, noriu vaikų turėti, noriu ten duoti pamoką kažkokiam savo sūnui, noriu ten darbę kažką prastumti, noriu, visko mes norim. Ir visą dieną praktiškai galvodami apie savo norus, kurių mes jų nepasiekėme, sudeginam energiją. Vien galvodami apie norus, prašiausiai, labai greit dega energija. Lygiai taip pat, jeigu mes išgyvenam tam tikras emocijas, ne, tam tikras, kada mes galvojame apie norus, tai gimsta emocijas, jo. Va, bet kitai sako, mąstant apie jūsų objektus atsiranda kas, aistra, geismas, jo, emocija atsiranda. Atrodo taip pat, eina apie kažkokį objektą mintis, atrodo nieko, ir po to kyla emocija, nuo mąstymo, jo, prisimastai, ta emocija kyla. Sakai, būna žmogus stebi, priešingą lytį ir po to kyla jam emocija, ja, kažkokia potraukis. Ir jeigu jisai gauna, tai tada pasiekia savo tą objektą, jisai patenkintas ir nori dar daugiau. Tada geismas pavirsta godumą, jo. Bet nebus galo, kada jam reikės. Protas bus patenkintas, nebus galo. Ir tas godumas vis tiek virs pykčiu. Nes tu vis tiek kada nors negausi tiek, kiek tu nori. Bet jeigu tu nepatenkinti to savo noro, tai tu patiri ką. Pykti iš karto ir pavydą tiem, kurie labiau patenkinti tą norą. Pavyzdžiui, jis turi geresnį darbą, jis turi geresnį šeimą, jis turi daugiau pinigų, jis gražesnis, jis gabesnis. Jį pastatė, jį tave išmetė iš darbą, jį paliko ir taip toliau. Psichologija labai paprasta, kad norai kankina ir norai degina energiją, reikia šitą atsiminti. Kuo daugiau norų yra, tuo daugiau energijos mes prarandame. Lygiai taip pat, kuo daugiau emocijų kyla žmogui neįgimo, tuo daugiau energijos mes prarandame. Ir kas gali suvaldyti norus ir emocijas, tai yra proto pasireiškimas, intelektas. Jis, intelektas, atvedų psichologija yra, protas ir intelektas atskiriam. Protas kažko nori, jis jaučia, o intelektas sveria, ar tai, ko jis nori, yra vertinga, ar tai, ką jis išgyvena, kaip tai įveikia, intelektas svarstys. Intelektas, pavyzdžiui, gali leisti mums pažiūrėti save iš šono, kaip sako, pažiūrėk save iš šono, tai čia yra intelekto funkcija. Jis atsitraukia ir žiūri iš šono, jis analizuoja, žiūrėjimas iš šono, tai reiškia analizė, jis analizuoja, kaip tu dabar sėdi, kaip tu ilgiesi, kaip tu galvoji, ko tu jauti ir taip toliau, taip toliau. Tai vat visa praktika bhakti jogos susideda į tai, kad laikui bėgant mes turim ištreniruoti, sustiprinti savo intelektą žiniomis ir gyvenimišką patirtimį ir dvasinę patirtimį, kad tą protą galėtume laikyti. Kada protas nori nusidėti, protą reikia stabdyti. Jo, protas, pavyzdžiui, nori stovėti čiulpinukų, o kaip, pavyzdžiui, gabė vieną kartą prieš valandą čiulpė, dabar vėl čiulpė, gadina dantis ir visą kitą. Iškia, intelektas neveikia, jis nesako, kad čia nereikia, negali. Ir protas, va, tai jo, tas pats, kaip ta nuodėmė mums, kaip va, tas čiulpinukas. Mes norim apkalbėti, mums labai saldu ir skanu, vyksta pokalbis, jau matai, kad vyksta apkalbos. Ir kas atsitinka, intelektas jisai tyli kažkodėl. Tyli arba kažką pašnipžda labai tyliai. Ir vis tiek tas noras dalyvauti apkalbose laimė. Arba reikia į tai anksti miegoti, protas ir to nori, dar ir kokį pažiūrėti internete, kažką paieškoti, paplepėti, ten dar reikalus tvarkyti, dar kažko prigalvoja. Intelektas sako, reikia į miegoti, protas sako, tyliek, čia mano karalystė ir visą gerą. Ir eini taip standartiškai, jau kaip sako, tą pačią dieną miegoti naini. Tai jo, lygiai taip pat protas nori šaukti, sudarbavo čia, artimieji šeimoje užkniso, jau šauksiu, intelektas pykštylį, neveikia. Tai va, intelektas visų reikalingas, ir kas ten svorį meto, pavyzdžiui, ne, jau nepasako, jau ten per daug čia tų riebalų valgai, protas nori valgyti, ne, o intelektas sako, nu, čia gal reikėtų mažiau. Lygiai taip pat su pinigais, matai, kad neįpirksi kokios nors mašinos, bet protas labai nori, tada sugraibai paskutinius pinigus, nors matai, kad bus negerai ir per kitą savo pirkinį, kad tik patenkint proto troškimą. Vaikai yra įgyvendina protą, jie pastoviai nori kažko, jie gali iščiūpti visus pinigus, viską iš. Bet to juos reikia kontroliuoti ir save reikia kontroliuoti ir mokinti jos intelekto stiprinimo vaikus, nes jeigu jų intelektas nebus sustiprintas,
ir būdami paaugliai jie bus kaip vaikai. O jeigu paauglių intelektas nebus stiprintas, tai būdami saugiai bus kaip vaikai. Taip ir yra dabar. Saugiai yra pradami dažnai labai kaip vaikai. Jie nesupranta iš vis, ką reiškia kontroliuoti tą protą. Jeigu nori gert, geria. Nori mėgoti vėlai, vėlai nemėgoti. Nori seksualinių pasitenkinimų, bet kada, bet kur. Eina daro, nori svetimos moters ieško, nori svetimą vyrą ieško. Ką nori, bet ką protas užeina, jį daro. Tai reiškia, intelekto nėra. Nėra jėgos, kurie sustabdytų. Nepajėgus. Ir vat būtent svaigalai, alkoholis, tabakas, narkotikai, būtent jie sužlugdo intelekto galę. Kada žmogus svaiginės, jisai praranda gebėjimą save kontroliuoti. Ir tai yra labai pavojingas reikalas. Kadangi mūsų tauta yra girdoma, tai mes prarandam tą savikontrolės momentą. Tai reiškia, kad nebus savikontrolės darbe, šauksi ant kolegų, apkalbinėsi, darbo nepadarysi iki galo, jeigu užeis tavo blogą emociją. Nesusikontroliuosi, nebus savikontrolės šeimoje, tai reiškia, nenuraminsi žmonos, arba jeigu tai žmona, tai spygaus, riekaus, nenuraminsi vaikų. Bet visur, lygiai taip pat savikontrolė praktikoje, reikės sėdėti kartu mantrą, labai bus sunku, nes protas nenorės to daryti, ne, ką čia ta pati pati žodžiai 16. Tai va, tas savikontrolės momentas yra labai svarbus, jis yra turėtų būti vystomas nuo pat vaikystės ankstyvos, nes tai yra labai sunkiai pasiekiama ir tai yra ilgametis procesas. Labai ilgametis intelekto jėga formuojasi, vystoma labai lietai visos. Čia kaip tu auktum, kaip ūgis į metus ten centimetrą, du ar ne, paaugi. Taip ir intelekto jėga labai lietai vystosi, nes protas yra be galo galingas. Mūsų norai ir emocijos yra be galo galingi, kadangi mes praeituose gyvenimuose tos pačius norus kultivavom, emocijas išgyvenom, mes turim patirtis teigiamas iš tų norų pildymo ir mes kaip tie drakonai veržimės tos norus pildyti. Tai vat Bhakti Yoga ką padaro, jinai duoda mantrą, mantros kartojimas yra proto kontrolė, taip? Tu turi negalvot, nekreipti dėmesio, ką ten tavo proto šneka kartojant mantrą. Ką jisai ten nori, nenori, kas jam ten jaučiasi, kaip nesijaučia, visos tos mintys, vaizdai, garsai, kurie plaukia. Bet turi klausyti garsą. Čia yra garsą klausyti. Protas nenori klausyti, taip? Nenori, nes jis yra užterštas ir jam ta vibracija nepatinka, jis geriau radio paklausys. Jis geriau apkalbas paklausys, jisai geriau šiaip apie bene ką pasišnekės, bet tik ne šventą vibraciją klausys. Jam yra sunku, reiškia jis yra užterštas, jam nepatinka ta vibracija. Kodėl jis mėliau klausosi, pavyzdžiui, ką jam kolega darbė ten plepa? Dėl to, kad jam atitinka lygis. Nu, panašus temos, neapčiuopimos, žemiškos, o ta vibracija žemiška. O čia šventa transcendentinė vibracija, kur nesuprasi nei kas tas Krišna, nei kas tas Rado, nei kas ta mantra, čia sukasi. Į protas jis negali priimti tos vibracijos, jis yra užterštas. Tai va, intelektas sako, klausyk. Ir Prabhupadas sakydavo, čia ne čia yra reikia, kai kartoji mantrą, čia nėra, yra tik čia ir čia. Tik čia ir čia, čia nėra, nereik mąstyti, tik girdėti garsą. Tas garsas apvalys protą ir protas galų gale išgirs. Juk protas sujungtas su penkiom juslėm, ne, klausa, rega ir taip ir kitom. Į protą patenka ta informacija, vaizdinė, garsinė ir taip. Tai, kada, žiūrėkit, kaip yra koncentracija. Pirma, mes per juslės kažką pamatom ir jeigu mums tas objektas patinka, protas susikoncentruoja, taip? Ir tu koncentruojasi, ta, ir nėra problemų. Pavyzdžiui, kas domisi ten labai jau, jaučia tokį sentimentą mašiną, pravažiavo mašiną ir jis sustojo ir jis pamatė tą mašiną ir žiūri. Ir jis tuo metu negalvoja nieko, taip? Jisai mato ir siurbia tą džiaugsmą iš matymą. Lygiai taip pat kažkam patinka ten architektūra, jis prie pamatė architektūrą ir žiūri. Ne, lygiai taip pat mes žiūrim visi į vienas kitą, į priešingą lytį dailę. Į vyrą gražų, moterį gražų. Mes žiūrim ir tuo metu cintars dingsta. Tas laikas, koncentracija. Taip, reiškia, per regą atėjęs vaizdas patenkino protą. Atitiko proto lygį tas vaizdas. Dabar mes pamatom dvasinį kokį vaizdą, jį mums negali vilkti. Dėl to, kad tas dvasinis vaizdas netitinka mūsų proto lygio, mūsų sąmonės. Pagavot šitą momentą?
netitinka, nesurezonuoja. Lygiai taip pat mes ir su garsu, mes išgirdome mantrą ir nėra koncentracijos, nes tas garsas jisai netlėpė dušas, netitiko mūsų lygiai. Tai va, dėl to mes esam susirgę, yra aptirštumas sąmonės. Ir Prabhupada sako, metų metais kartuojant šitą mantrą, tiesiog kartuojant šitą mantrą, klausant tą garsą, o čia kaip ragaujant tą skonį, nenorint to skonio. Pavyzdžiui, kai tu sergija, ne, tau duotų kažkokį tai valgyt kažkokias žolės, kurios tau labai būtų, vaistažolės gerti, kur būtų labai neskanės, jo, tu gertum. Ir po to, kai tu pasveiktum, tas skonis tau taptų skanus. Nu. Tai Prabhupada duoda tą pavyzdį su geltonlige ar kokį. Kai valgai cukrų, yra kartu, po to tampa tas cukrus saldus. Tai va, ta mantra yra saldi, iš tikrųjų, kaip cukrus. Ir kol mes sergam, mums tas cukrus, ta mantra yra kaip kartumas. Nu, sunku. O kai pasveikstam, savo neapsivalo, ta mantra jinai tampa saldi. Ir pastebėkit, tik biškį labiau apsivalo, lengviau kartuot mantrą, ne? O jau ten vakare, pavyzdžiui, po darbų, ten sės kartu ant koraliukų jau mėgas. Jau mėgas. Arba ten, jeigu blogai jaučiamės, arba kažko labai labai norim, labai sunku kartuot mantrą. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti, kad tas, jeigu mums nesiseka atminti Krišnos dienos bėgį, čia ne tik, kad mantrą kartuot nesiseka, bet aplamai atminti Krišną dienos bėgį, nepergyvenkime dėl to, kad laikui bėgant protas apsivalys. Ir jisai norės klausytis tų garsų. Jeigu mes neturim potraukio šventraščių skaitymui, nepergyvenkim, ateis laikas, ateis tas potraukis. Jeigu mes neturim potraukio kirtanams, reiškia gėdojimui, klausyt mantrą, kai gėdam, nepergyvenkim, ateis laikas. Tai yra tik procesas, tai yra laiko klausimas, kada protas apsivalys. Nes jeigu mes tęsiam kasdieną pakartot biški mantras, aukojame maistą, biški paklausom paskaitų, tarnybėlę kažkokią darom, laiko klausimas, kada mes apsivalysim. Tik tai tiek, kiek mes intensyviai praktikuojam, tiek mes intensyviai valomės. Ir ta intelekto jėga, jinai natūraliai ateis tą savo kontrolę. Ir tu pamatysi, kad gali ne tik mantrą kartuoti ryte, bet tu gali ir važiuodamas mašinoje jau pagalvoti apie Dievą. Ir darbe būdamas pagalvoti apie Dievą. Ir grįžęs po darbo netgi pagalvoti. Ir netgi susapnuot kažką iš tos serijos. Nes jo tikslas yra keurą parą atsiminti aukščiausią dievasinį. Bet tas atsiminimas jis tada, kada meilė bus, nes meilė verčia tave atsiminti. Tai vat, kol meilės nėra, tol ir atsiminimo nėra. Bet kol kas galima su intelektu protą pastumti biškį, kad jis atsimintų. Atsimink Dievą, atsimink Dievą. Nes dar meilės nėra, mes spontaniškai nenorim atsiminti. Ne, tai tada tu sakai protui, reikia atsiminti Dievą, reikia atsiminti aukščiausią Dievą asmenį. Ir taip diena po dienos, metai po metų, dešimtmetis po dešimtmečio, tu išlavini protą, išjudini, apvalai tą protą ir jis pats nori klausyti dvasinių garsų, matyti dvasinius vaizdus, valgyti tik aukotą maistą, ne. O šitų dalykų jis pats, tada vadinasi, šita bhakti yoga tampa spontaninė. Tai čia skaitas labai aukštas lygmuo, kada pas tave atsiranda spontaniškumas. Tu spontaniškai nori. Kaip tėvai spontaniškai vaikui nori padėti, kai jisai. Ne? Ir natūraliai, kai jam sunku pagelbėti. Arba mama spontaniškai atsimena vaiką. Spontaniškai tai vyksta. Jei nereikia savęs versti, atsiminti, tai vyksta natūraliai, taip? Tai plaukia, kaip upė, tos mintys. Taip ir čia laikui bėgant, kaip apsivalo protas, atsimint Dievą bus spontaniškai galima. Ir tas atsiminimas duos didelį vidinį komfortą, begaliniai didelį. Tokį džiaugsmą, kad tau nubluks visi tie žemiški džiaugsmai. Bet iki to lygmens reikia pradėti praktikuoti šiaip, špargalkės tokias išsitraukia. Krišna reikia atsiminti. Arba kažkokį posmą vagai, dvytas vidurį dienos paskaitai, pakontempliuoji, arba vakare. Tam tos praktikos ir skirtos, žiūrėkit, gėdojimas yra tam, kad atsimintume Krišną. Pokalbėje apie Krišną yra tam, kad jį atsimintume. Valgysim aukotą maistą yra tam, kad atsimint Krišną per aukotą maistą. Smilkalai rūkstai tam aukoti, kad atsimint, kad Krišna yra kvapas. Ja?
yra labai daug tarnysčių rušių. Jei taip pat, jeigu mes organizuojam kažkokią paskaitą, ar ką tai irgi yra, padeda atsiminti Dievą, tu atsimeni, kodėl tu darai, jau tai prasme, tu neveiksmė. Visur atsiminkime Krišną, visur yra jo energijos. Ir tada, bet sakau, tam dalykui reikia labai pažaboti protą, nes protas nori atsiminti visai kitus dalykus. Ir tą reikės padaryti, ir tą, ir aną, ir trečią, ir ketvirtą, jis laksto, tas tą pasakė, tas tą pagalvoja apie mane. O tas mane įskaudino, o tą aš labai myliu, o tą aš labai nekenčiu, o tas proto pasaulis. Ir jisai nešioja, pažiūrėjau, sudegina energiją. Ir koks skirtumas, jeigu tu atsimini Krišną, dienos bėgi, pas ta energijos daugėja. Jeigu tu atsimini kitus dalykus, pas ta energijos mažėja. Aišku, gali atsiminti ir materialius dalykus dienos bėgi, bet Krišnos kontekste. Jeigu tu atsimini savo vyrą, tai kaip Krišnos dalelė tada atsimini. Jeigu iš savo žmoną, tai kaip Krišnos. Tai dažnai taip nebūna, ne? Mes mąstame. Tai va, tai čia yra kardinalus skirtumas ir taip aiškina, kodėl mums reikia daug miegoti. Dėl to, kad mes energiją prarandam dienos metu. Mes išsideginam psichinę energiją, mums reikia daug miegoti. O jeigu mes mąstytume apie Krišną, mums miegoti reikėtų 5, 4, 3 valandas užtektų. Nes kūnui reikia apie poros valandų, kad pailsėtų. Čia nerviniai sistemai reikia daug valandų. Psichika, o kodėl jinai pavargsta? Jinai pavargsta nuo savęs pačios. Nuo savo tų begalinių troškimų, kurie niekados nebus gana tam troškimų tekę. Ir kai mes praktikuojam bhakti jogą, tų troškimų mažėja. Vienas dalykas, tai jau ir taip intelektui lengva kontroliuoti tą protą, plus intelektas stiprėja, jo. Intelektui stiprinti labai palanku yra šventrašių skaitimas. Šventrašiai būtent sustiprina intelektą. Šventrašiai duoda vertybės. Ir kai protas nori nesąmonę daryti, šventraštis ką padaro? Nu, intelektas sako, bus taip ir taip, jeigu darysi, bus taip ir taip, jeigu darysi. Dėl to skaitykime šventrašius, o dabar išleistų yra naujų knygų, šeimas baba, tam turite, ne? Tai vat, galite įsigyti, yra daugiau išleistų. Tai tokia knygutė, dharma, gyvybė, kyla iš gyvybės, labai tokios geras knygutės. Skaitykim, pasakokim kitiems. Tarp kitko, pamokslavimas yra puikia forma, kaip galima Krišną atsiminti. Kai pasakoji kitam apie dvasinius dalykus, tu natūraliai atsimini. Ir ta visa diena taip ir susideda. Tu valgai prasadą, tu kartuoji mantrą, tu skaitai šventrašius. Darbe bendraudamas, tu bandai stebėti, kaip ta situacija siunčia. Aukščiausias Dievas asmuo, ką iš tavęs jis nori, kodėl tokia ne kitokia situacija atėjo, ką aš turiu išmokti. Visus stengiamės atsiminti, jeigu ant tavęs šaukia artimas žmogus, pasistenka atsiminti, kad tai yra Krišnos energija, tas pyktis, kuris dabar sklinda. Ir ta gyva būtybė, kuri šaukia ir dabar papuolusi tos energijos grobį, glėbį, ir tiesiog reikia patylėti, nes ir tu greitai papulsi tą glėbį, jeigu irgi pradėsi šaukti. Taip pat, lygiai taip pat, jeigu žėja nuoskaudas turi, tai irgi supras, kad Krišna nori, kad tas atleidimą praktikuotų. Jo. Jeigu kažkoks šeimos narys labai kategoriškas, tai gali kompromisus praktikuoti. Visur yra proga kažką išmokti. Ir tas progas siunčia aukščiausias Dievas mums. Jis siunčia per pusdėvis, kurie kontroliuoja mūsų karmą, mūsų gyvenimą. Ir čia yra grinai sustatyta programa, viskas iki detalių apgalvota, kokioje situacijoje ką turi išmokti. Vienoje situacijoje neišmoksi, tau suplanuoja jau kitai dienai ar po metų tą pačią panašią situaciją, vėl tu turi mokytis. Ne tai, kad čia kažkas laimė, o kažkas pralaimė. Ne, laimė tik tie, kurie panaudoja karmą dvasiniam tobulėjimui. Ir viskas. Nesvarbu, ar tai baisi, ar jinai gera. Laimė tik tais tą grupę žmonių, kurie panaudoja visas situacijas gyvenimo, kas yra jų karma, dvasiniam tobulėjimui. Jeigu žmogus panaudoja situacijas savęs patenkinimo, jis degraduoja. Ar jisai būtų turčius, žvaigždė, ar jisai būtų ten šiukšlyno gyventojas. Jeigu gera karma, tai ką jis tampa išdidus, ja, atina pinigai, išlovė, ten prestižas, jis ką pasikelia, pridaro nuodėmes. Iš gero gyvenimo pridaro. Jeigu bloga karma, irgi nuodėmes pridaro. Svaiginasi, pykstasi, rėkoja, šūkauja, išlieja tą skausmą. Bet tas, kuris panaudoja tą karmą savo tobulėjimo, kaip banglentininkas ateina banga, lūšta, užšoka ant bangos ir plaukia. Nida malonumą pasisėmė, ja, viršaus. Kai ta lūšta banga, jis jau būna nuplaukęs. Tai sako, kad lūšta, jis jau ant kitos. Taip ir čia karma, kai lūšta ta banga,
Tu turi būti ant viršaus, reiškia ant viršaus, reiškia suvokti intelektualiai, ką šitas momentas, pavyzdžiui, kad tau namas koks sudegė tenais, arba dar kažką tam pametėjai kokią nors savo piniginę, ką jis tau dabar leidžia realizuoti, va tuo metu. Ir jeigu tu pagauni tą ankotų, nu tą cinkelį, ką tu dabar gali realizuoti per šitą situaciją, tu esi ant bangos viršaus. Jeigu tu pradedi ant kaltinti kintus, narvuoti save kaltinti, tu esi po banga, tu esi lūžimu. Ir atsiduri po vandenį, reikia išnirti ten ir vėl. Tai va, tas yra menas, kada banga lūžta, ateina likimo banga ta. Gera ar bloga, reikia išlikti ant viršaus. O kai gera ateina, tai kas? Irgi ten spygauja, džiugauja, giriasi, pasikelia ten ir taip toliau. Tai reikia išlikti. Dabar, jeigu atėjo gera karma, reikia išmokti išlikti nulankiam ir paprastam. Pavyzdžiui, jeigu yra super apmokama darba, arba ten finansai pagerėjo, arba pakėlė aukštas pareigas, arba žymus tapai, reiškia, šlovė kažkokia atėjo. Tai tu tuo metu tavo yra ideali proga mokintis nulankumo ir paprastumo. Kitos, nes tos savybės sunkiai reikštis, jos pradeda reikštis tik tada, kai tu papuoli tokioj stiprioj situacijoj, tada tu labai greit bręsti. Šiaip tu, nu, nėra galimybės taip stipriai juos išvysit, bet kai tau duoda tam tikrą situaciją, tu labai gali greitau. Va, kai duoda gerą situaciją, arba kai duoda blogą situaciją, kažkas pradeda nesisekt, tai reiškia, tave moko savitvardos, savikontrolės, optimizmo, pozityvumo, tikėjimą skatina Dievo, ne? Atsirišimą nuo rezultato, kad tu paleidi, kai bus, tai bus, aš atsidūdu Dievo. Ir va, tos situacijos, jeigu tu tokių rakursų priėmė, tu visą laiką banguos išlieki viršaus. O jeigu tik pradedi visokas kaltinti kažką, netaip suvokti tą visą, tai tada nieko gero. Tai va čia irgi yra intelektas, nes intelektas, jis turi valdyti protą. Protas sakys, koks aš blogas, kaip man nesiseka, arba koks aš geras, kaip man sekasi, reiškia. Ir intelektas turi stebėti ir kontroliuoti. Žiūrėk, ką čia darai dabar, jau kelinuosi, jau vaikšti čia. Kaip buratinas. Arba žiūrėk, jau nosis link žemės krypsta, jau pakabinės važiuoja. Jau visai nusibaigęs. Intelektas stebi ir kontroliuoja. Tai va, taip gali intelektas atsiminti Krišną dienos bėgį. Jo? O vakare vėl grįžus, vėl padarai ką reikia ir vėl prie kokių šventų knygučių, prie mantros gėduojimo, prie altoriaus, gali visą šeimą gėduoti kartu. Gali ritualą daryti vakarinis ir arati ritualas. Galiu žiūrėti filmus, kažkokius tai reiškia vasinius. Kuo daugiau va, tos informacijos. Ir taip diena dienon išplausimės tą protą, išplausimės smegenis. Ir sako, gerąją prasme išplauti. Praplauti smegenis reikia. Ir tada ateis, pajausim, kad laikui bėgant, mūsų protas jis nori klausytis, vis labiau jis nori matyti, jis nori ragauti maistą šventinti. Nebegalėsim nevalgyti neaukoto maisto. Ir negalėsim. Protas apsivalas nebegali valgyti, neaukoti, nes tai yra labai grubus maistas. Tai kaip pavyzdį duotų. Jis nenorės žiūrėti visokių trilerių ten. Tai tiesiog ne ta vibracija, ne tie vaizdai, ne tie skoniai, ne tie garsai. Nenorės klausyti apkalbų. Nenorės, jis tiesiog nelips jam visas tas. Nenorės plepėti, kada nereikia, apie visokias nesąmonės. Žiūrės apie ką šneka, ką klausosi. Tai čia apvalytas protas. Jam patiks švara ir tvarkingumas. Nes apvalytam protui patinka švara, apvalytam protui patinka tvarkinga aplinka namuose. Jam patiks, reiškia, dienos režimas apvalytam protui. Jis jaus, kad jis valgo, kai saulė aukščiausiai, jis valgo pietus, jis valgo pusryčius tada, kada reikia. Jam patiks anksti keltis, jam patiks daryti tarnystę kažkokią, pasitarnauti žmonėm, pasitarnauti tėvui. Jam patiks kartuot mantrą ir klausyti, jam patiks gėduot, jam natūraliai pradės. Tai va čia yra požymiai, kad tu tobulėjai. Tau pradeda patikti švarūs dalykai. Dorybė arba transcendencija pradeda patikti. Va čia yra požymiai, kad tavo sąmonė valasi ir jinai nori, jai labiau pradeda patikti. Iškiai visi šitie dalykai. Tai va, tai čia yra darbas, čia ne taip, kad į fitneso klubą nueisiu ir per metelius, per du formą pasitaisysi, ne, čia reik daug dirbti. Ir toks žmogus nustampa kaip brangakmenis, nu. Budistai turi tą rimponšę, jo, reiškia brangakmenis, ne, rimponšė. Jau pažengusius žmonės radinasi rimponšė.
Taip ir čia tą vibravimą, nes kur tu nueini, tu duodi žmonėm išmintį, švarą, šviesą skleidį darbę, namuose, su mūsų draugais, tasniai bendruomenė, tu atiduoti natūraliai. Tai tą vat skaidrą pasieka tu valais metų metais, po to tu jos taip gali neprarasi taip lengvai, tiesiog kai tu įgauni tą daugiau daugiau tos jėgos žmonės apčiuopiamą juntą, kad yra ta sklinda kažkokia jėga, kuri apčiuopiamai sklinda, ne taip, kad jam reikia įžiūrėti tave, kad tu čia kažką praktikuoji, ne, tiesiog jis jaučia nuo kiekvieno tavo žingsnio ir veiksmo, kad tu kažkoks kitoks ir malonu pritės. Tai va, tai ilgas, nu kaip pasakyti, lėtas procesas, bet jis yra užtikrintas tas procesas. Jeigu tu jau gauni kažką, tai gauni jau į rankas. Bet va, tas darbas irgi yra užtikrintas, turi būti, kad tu nepradėtum, kaip pasakyti, paviršutiniškai. Jeigu jau dirbi, tai dirbi, poliruoji, tai poliruoji. O protas taip lengvai nesivalo, turėk į mintį, kad jis yra iš gyvenimo į gyvenimą. Tas protas buvo teršiamas. Iš gyvenimo, nes subtilus kūnas nemiršta, mes sakėm, grubus kūnas. Subtilus kūnas perkelia sielą į naują grubų kūną. Yra milijardai gyvenimo ir milijardais gyvenimas protą teršim ir intelektą silpninu. Dėl to mes turim tokį protą užterštą, kad mes 10 minučių ramybėj pasidėti negalim. Į tašką 10 minučių pareikėtų pažiūrėti, nes sunku būtų pažiūrėti. Tai raumenys pradėtų skaudėti, tai nugarą pradėtų skaudėti, tai vaizdai visokie plaukti pradėtų, atsiminimai kažkokie, dar kažkas. Visų tokiai 10 minučių, 5 minutės. O jeigu dar mantrą pradė kartu, tai pradeda iš to proto kūno. Taigi proto yra visa atmintis, ten yra visų inkarnacijų atmintis. Ką tu matėjai, ką girdėjai, ką uostėjai, ką lėtėjai, viską. Ir pradeda kelti visą tą, valyti. Užtat per meditaciją ir pradeda eiti tie vaizdai, tie probleminės situacijos. Tai rodo taip, prie ko tu labiausiai prisišysis. Tiesiog rodo, nereikia dėmesio, eina, ten gali net ranką tempti, jeigu gali giliai įtampą iš kūną net išėti, kai įtampą išeina, būna įtempę raumenį kažkur, tai išeina įtampą tuo metu. Tiesiog tik žiūrėt, kad eina ir praeina. Tai čia yra darbas su protu. Tai žmonės, kurie praktikuoja, tada gali būti vienatvėj pabūti. A žmogus, kuris nepraktikuoja, jis dažnai labai bijo vienatvėj pabūti. Nes jis lieka su savo protu, ne? Ir ten prasideda, nu, jam tampa liūdna, jam tampa neįdomu, nes jis lieka su savo neapvalytų protų, su savo, kaip kambarys sėdėtum su asmenybė, kuri pastovi tau trikdytų tave. Nu. O kai protą apvalais, tampa ramus ir jisai nori kontaktuoti su švariais objektais. Nori kontaktuoti. Tai va, tai yra labai gražus rezultatas Bhakti jogos, vienas iš šalutinių. Ir žmonės visi viso žemėje kalba apie proto ramybę. Kaip ir gal šiais laikais neramiais proto ramybė, kaip ten išsivaduoti iš streso nerimo, ten įtampų baimų ir taip toliau. Yra vienas būdas, reiškia, palik protą nuo prisirišimų, nebus baimė, pavyzdžiui. Atsirišk nuo materialių turtų, nebijosi daryti sandėlį verslę. Reiškia, kad tu jos darysi neatsakingai, ne, tiesiog darysi ramės širdim, žinosi, kad ten kur dabar. O jeigu neramės širdis, reiškia prisirišęs. Atsirišk nuo žmonių, tada tau nebereikės iš jų reikalauti. Tu man to neduoji, tu man anuo, ten dėmesio neduoji, man ten anuo. Visur yra visur plaudas, nori kažko. Tas noras išplauti, žiūri, kad tu nori jau. Nebenori. Ir staigi tu visiems geras. Kodėl mes kitiem užkliūna? Nes mes norim kažko iš jų. Nori užlysti mašinai važiuodamas, jo, kelyje, užkliūsi. Byb, kur ten lindai na karas, ane. Nori kažko nusipirkti, tai kitas šeimas, sakys, savo perki mane. Visur kažkur tu nori daugiau pinigų, ir kitas nori daugiau pinigų. Tas, na, tai jums bandys iš to imtas, ane, šanau. Visi nori save. Ir dėl to susimuša visuomenė. Jau tai būtų visi angelai, nu. Bet čia visi kažko nori. Politikai, nu, pažiūrėjau, partijos nori to, kokios ten būna, kai ten žaibai. Tu tas vienas nori tą žemės sklypą nusipirkti ir kitas nori žemės sklypą. Tas bando pati. Vienas nori bylą laimėti, ir kitas nori bylą laimėti. Visur tai nori. A kai tu nenori, tai susiduok, tu niekam nebeužkliūni, tu eini ir viskas. Bet aišku, tada tu nori skleisti šviesą, vis tiek užkliūsi, nes kažkas nenori to šviesos.
Bet materialių požiūrių tu neužkliūs. Tiesiog, nu kaip, paeisi ir praeisi. Aišku, čia yra tas aukščiausias lygmuo, bet to mes galim jau pabiškį turėti. Pažiūrėkit žmonės, kurie atsiragavę šlovės. Jie nenori niekad į priekį veržtis. Tiesiog, gerai, gerai, eikit, prašau. Jis jau pabuvo, paragavo. Tai žmogus, kuris atsivalgęs tų mėsų, nu, jis nesiveržia prie tų mėsų, gali valgyti ant stalo visas mėsas, man nereikia. Gerkit brangiausius tenis džinus visokius tenais pristatyta kažkas. Kai aš prisimenu, atėjau pas vieną, teko apsilankyti, nu ten. Ten buvo situacija pas vieną milijonierių namuose, atėjus ten įsivedė į rūsį, ten tada tas baseinas toksai ir toksai vyninė. Iš įvairių pasaulio šalių, ten vynai, prabangų sukys, ten ištraukia, ten matai čia tokia, ten čia šimtas metų. Ten tūkstantis litų ta bonga, ten šimtas tūkstančių litų ta bonga. Sako, tai tas principas, žinai. Ir tada, nu kaip, o tas, kuris irgi norėtų to, tai jis, žinai, nu kaip, pavydėtų, jis negalėtų džiaugtis. Aš sakau, o, kaip gerai, žinai, jau gali džiaugtis, jau to džiaugsmo, jeigu jam tai džiaugsmo kelia, tai tegu, tu į tas bonkę savo čiapinėje, bučiuoja ten, da, kada tai darys, ką nors išgelbės, biškim, o už vienu uždarys 20 metų. Taip ir čia, va, labai tas arba ten kažkas tai veržiasi ten, ne, pinigų jis nori kažką, tai duodai, kaip sako, durnius krenta, pasitraukia, praskrita, po to žiūrėjau medį. Tai va, nereikia, kai noru tu, nuo kažkokio noro apsivalęs, tu nebepavydi kitam, tu džiaugiesi už tą žmogų ir tu leidi tam žmogui, nu, veikti, ne? Kažkas, pavyzdžiui, nori šeimoje labai reikšti čia, ne? Pasitraukit, jau tada reiškiasi, pasiribuoja, visi šūkoja čia. Tegu daro, nu, ką man, tur sunku. Bet kada būdu nori reguliuoti? Žinai, dvi rankos, dviem rankom, žinai, ne, mano, čia mano, ne, taip padėk, ne šitai, ne matai, ne užveris. Nes kodėl abudu nori kontroliuoti, jo, nori būti dievais. O kai tu neturi, gerai, taip galima, nori taip, ne, patenkintas. Tu sakys, ne, reikia tavęs, gerai atvirsim, patenkintas. Tokia, nu, bet tą gali daryti, kad tu neturi. O kai tu turi, jau čia nesimėtuosi, bus tokia vaidyba, arba galvos, kad čia jau tyčiaisi iš tavęs. Nesijaus to laisvumo, to viso. Tai matai, tai duodavo tą bakti vienas iš tokių gražių aspektų, bakti jau. Ir darbe, vat, kaip būna, ne, kažkas jau ten tavęs varo, ar jau galvoja, jau tu varysi, žinai. O tu tyli, na, nes jam noras yra, jis pavydė kažko, tu nepavydė. Taip kad laisvė laukia ateity, jeigu mes tą laisvę eisim, jeigu matysim, kad visos problemos yra tik makauliai, tik protė. Protas nuodėmingas, jis jiems nori, jis į dievai konkuruoja, mušasis. Nuo kultūringo lygio, ne, kur ten jau gražiom frazėm pasako, iki jau to gatvinio, kur jau su to armatūra galva praskelia, nenuai mažiau. Tai va, tai kodėl, nu pjaunasi. Ta to jis sako, va ten pasaulį visi dievai suėjo. Gali atrodyti nuolankus tokie čia, lelia, bet pala. Kai arčiau prisileidė ir pasimato visi tie ragai, tokie. Nuo pačio mažiausio iki pačio didžiausio, nuo jauniausio iki seniausio, nuo baltuodžio iki juodaodžio, visur ta pati problema. Visi nori tenkinti savo egoizmą. Viskas. Taip pat praktikuokim kasdieną, tą deimantą išgausim iš tos anglijas, kaip sako, iššlifuokim, ir po to bus labai lengva gyventi. Ir šiaip lengva, kada kiekvieną kartą kažką pravalą, lengviau tapti. Taip, tai kainą reiks sumokėti, čia jau neapgausim nieko. Čia jau nepavaidinsim, prisiskaitę knygelį, jau šimtais netapsim. Ir jeigu norėsim įsijaust, kad jau tokiais tapim, labai greis turėsim pajaust, kad tokiais netapim per situacijas. Čia reikia įdėti darbą, bet rezultatas yra superinis. Tiek aš norėjau, kad ta tema gal bus klausimų. Okay.
pavyzdžiui, žmogus sako, aš sako, iš tavęs nieko nenoriu, bet, pavyzdžiui, jeigu jo nepasveikini, jeigu jo nepasveikini, jis pyksta, reiškia, jis nori iš tavęs kažką. Vali? Kartais gali atrodyti, kad aš nieko nenoriu. Bet į tave, pavyzdžiui, blogą dėmesį parodo, nu, kažkas tam negerai pasielgė. Tu supyksti, kodėl, reiškia, tu nori, kas tam gerai elgsi. Atrodo, nieko nenori, ne? O, aš laimingas, tralėlė čia. Aš jau visko patenkintas, sako, ten tik biški paukšt, paukšt. Ir pyktis. Pykti labai sunku išvadot. Kol bus materialus norai, tol bus pyktis. Viskas. Taip, kad dar daug metų prieki pyksnį. Bet aš su sugunom susijęs, satvagunai nebėra pykčiaus. Jino, dėl to, kad nėra tikrai vienos satvagunas. Visą laiką, jeigu žmogus dorybė, tai visą laiką dar bus aistros ir neišmanimo priemaišų. Spantat? Tom ir skiriasi materialis sąmonė transcendentinės, nes materialis sąmonė tu gali pasiekti satvagūną, bet visą laiką yra priemaišos dar. O transcendencijoje iš vis gūnų nėra, va ten nepyksti. Tai satvagūnai sunku išsilaikyti, ta prasme? Nes satvagūnas jisai labai smarkiai kyla į transcendentinį lygį. Jisai negali užsilikti satvagūnai, nes jį pavojus yra, kad nutems vis tiek. Tors mes didina satvagūną, Prabhupada sako, durybės gūna, yra tramplinas į transcendenciją, į prabudimą, į tą nušvietimą. Visa tvagūna yra toks kaip šviesus sapnas. Tu sapnuoji, bet jau pradedi matyti pasaulį teisingumą, bet tu dar sapnuoji. Tu dar sielos nematai, Dievo nematai. Bet jau visus tos sėkmės dėsnius, laimės dėsnius jau pilnai supranti ir pritaikai praktiką. Tokie ten kaip kelimai įsilite, kūno priežiūra, santykiai geriai jau būna jau sesenai sutvarkyti. Švyti tas žmogus, jau švyti. Jis dažniausiai mato jau ir kitą žmogų, ir nuskaito kitą žmogų labai lengvai. Jis tiesiog jaučia. Bet yra dar priežasčių tam tikrų. Ir kartais papyksta, ir kartais panori kažko, ir liūdesiukas užeina, ir godumas, ir pavydas. Bet labai nedidelis tokios. Nu, maža taršelė tokia, mažai. O transcendencijai, kai tu jau tampi sielos lygyje, sveikas tampi, pilnai sveiksta, nebėra. Bet ten yra dvasinis pyktis, bet tas dvasinis pyktis visus apvalo. Nes aš sakau dabar, kaip mes vis tiek daug nuo šito tamagūnai daugiausia, tai neaišku, nei ko mes norim, nei kur mes einam. Užsikabaruojasi, kai satvagūnas bent jau aiškiau pasidarytų, kur mes ten einam. Tai tam ir yra tos gairės atvagūnos, kur mes ten išneikėm, reiškia. Režimas dienos, santykiuose satvagūnas elementai, atsiprašyk, padėkok, eigi kompromisus. Save pažink, kitą pažink, stengtis priimt, koks jis yra. Bet visi tie elementai. Jis yra kaip gairės, jis susirašai ir šauni. Bet to sako, kiekvieną kartą reikia pabiškį savo standartą kelt. Pavyzdžiui, kad į dorybę įsitvirtinti, reikia visas nuoskaudas atleisti. Absoliučiai kokios jis įstoja tavo širdy. Na, vienas iš aspektų. Ir žiūrėkit, kiek čia darbo daug, ne? Vien šitas momentas. Arba pastoviai atsiprašyti už bet kokį menininkį, tai turi tą pilną įpročių. Numetė iš šiukšlių, atsiprašau. Nesvarbu, netgi tavo pavaldinys. Netgi pavaldinį ten. Šunio netgi atsiprašyti. Naminio gyvūno, jeigu kažką netaip padarai. Ar ten vaikų atsiprašyti. Visų. Čia yra jau darybės lygmų. Atsvagūnų ir protas tas kitaip elgiasi, ta prasme. Tai jisai nori. Jis nori va tų kitų vibracijų, muziką kitokią mėgsta, jis spalvas kitokias mėgsta, filmus kitokius. Viską, kvapų, skonius kitokius, paviršyjams, turi būti švarus, ne, va švara atsiranda. Netgi protą pajungti galim. Ką? Ta prasme, pajungti protą, kad liptų viršyje. Aš sakau, kad protas jis tampa draugu. Draugu. Jo. Dabar jis toks priešas biškiai, jisai va nenori. Biškiai priešas. No. O po to jisai apsivalo ir tam padraugui, jisai pats tave jau tempia į viršų. Na. Taip pat pereiti tą, dabar pas mus biški, nu, dar esam kažkiek procentų priešas, kažkiek tai draugas, jo. Ir kiek ko mes daugiau jį prisijaukinsim, tą protą palysim, to jis daugiau mums padės. Po to kaip žirgas ir neš, pradžiai numetinės, o po to neš. Bet vat reikia žinoti tos darybės lygmenio aspektus ir siekti jų, tendencingai dirbti. Kartuojam mantrą ir prašom Krišnas, padėk man atleisti, padėk man atsiprašyti to žmogus, padėk man eiti kompromisus,
padėk man siekti to tokio ir tikslo, padėk man mylimą darbą, ras. Čia visi yra dalyvės kūnos atėję, kur mes čia skaitėm daug metų. Daug čia, vat, ten šiuose ten buvo sveikata, ten, ne, psichinė, fizinė, ten pilna punktelių, draugystė, šeima, darbas, tai visa tai yra, buvo dorybės guna, ten buvo gairės dorybėj pasiekti. Ir kai ten įsitvirtini, ne, tada gali šaukti dar aukščiau. Tai darbo yra buvo, taip, labai daug. O čia sėdėti ir kažką ten mekenti, kad čia viskas blogai, nu. Yra buvo tie, susirašai šiems metams gairės ir dirbi kasdieną. Pavyzdžiui, su įmu miegot arba su kelimas, su mytyba ir dirbi. Nepasieki per metus, antrus metus perdidi tą, lieki antroji klasė, antrus metus taip pačiai klasė, vien dirbi. Ir taip eliminuoji visus nepageidavimus dalykus, visus žalingus įpračius, viską eliminuoji. Švarini, nes trumpas gyvenimas bėga, reikia viską eliminuoti po biškį. O kaip eliminuosi? Kartuoji mantrą, prašai Krišnos, ateina jėga, tau darai tarnystę. Bet turi žinot, ko tu saki, ką tu nori išbraukti, išvalyti, ką tu nori. Tada labai įdomu gyventi. Nėra liūdesio, nėra, kaip čia pasakyti, tinginystės, tu tiesiog pastoviai darbėsi. Ir tu matai, kad tos iš ta išėjo. Kad ir, pavyzdžiui, įpratį išgerti prieš valgant, išgerti pirmas kišis, po to valgant. Ja, tai yra įpratis. Atrodo, tai paprasta, bet tu pabandyk įgyvendinti iš kart, kai tiek metų gertavai, ne? Pavyzdžiui. Arba pusryčius vienu metu tam tikrai. Iki 8, iki pusė 9 pusryčius pavalgyti. Pabandyk tai 7 kart per savaitę padaryti. Ai, sunkiau, ne? Visus va šito įpračiu tu gali metus dirbti. Bet jau kai išdirbsi, viskas. Nauda pilna. Valgysi laiku, kūnas geriau priimsta maistą, įsisavins, gausi sveikatą. Toliau žiūri, ne, eimas mėgų. Slinki po pusę valandos. Jeigu eidavai 12, pusę 12, 11, pusę 10. Po biškį. Taip pat su visais įdirbiu, tai po vieną su pincetais. Dievas pats nepradės tam tau atskirai nurodinėti. Tiesiog pats turi žiūrėti, kas tau trukdo ir dirbti. O galima tiesiog patį aukščiausią, žinai, tikslą pasistatai ir varai. Tai taip ir būna, va, jūs pasistatot meilę, jo, praktikuoji ir jums pradeda rodyti, kas trukdo. Tai va tie, kas trukdo, tu pasiimi kaip su pincetais, pasižiūri, čiupini, pauostai, palažai, pažiūri dydį ir dirbi to, ko jau čiup. Po to tas dingsta, žiūrėk, kitą išlindo. Visų nerodo iš karto, tiesiog to kaip duoda etapas, tai vieną, tai kitą, tai trečią. Tai tokie, žinai, stiklinė vandens išgerta, ten anksčiau mėgoti yra palyginus niekas, palyginus su santykiais, jo? Tai ten tokie pykčiai eina kokie nors tau. Geismai, godumai, ten gali metų metais, bet ir dirbi. Ir žiūri po biškį. Ir tu nespėjai gaudyti, ten ir šeimos sferui, profesiniai sferui, ir sveikatos, kur visur jie lenda, supranti? Susidauk dabar žmogaus tą padėtį, kuris net nepradėjo praktikuoti. Miega viskas. Pilna, žinai, kaip sako, tu minų laukia, jis nieko neišminavęs, pas to jis sproginėja. Nu, tu trūkumų pilna, jis susprogsta tų trūkumų. Nu. Jis net nesusigauna, kodėl jam blogai sekasi, nes net jis nesuriša priežastiniais ryšiais. Pažiūrėjau, kodėl jam sveikata eina vėlgi, jis nesusigauna, kad pasiprotis yra naktį atmeguoti tą pavalgius. Nu. Nesupranta. O čia tau duoda žinias, tau iškelia juos, tau išrauna, tau tik reikia procesą taikyti. O viską už tai padarė. Taip ne, nieks ir nesako, kad pasistatyk meilę tikslą, ir tu pamatysi, kas trukdo tai meilį pasiekti. Ir viskas, kas palanku meilį, reiškia, vystytis tu priėmė, kas nepalanku, atmeti. Ir nesvarbu, kaip kiti reaguoja. Toks tampi, kaip pasakyti, be sentimentų jau reikia tapti tada. Kartais ir su draugais mažiau bendrauti, jeigu jie ten pastoviai pakalbinėja. Nu, ką padarysi?
Nes tu keliauji, nu, tu keliauji į priekį, tu čia ne vieną gyvenimą gyveni, negali va taip, va, kaip čia pasakyti, trepsent kojom dėl to, kad kiti irgi trepsena. Vien dėl to, kad tu bijai vienas eiti, nu, tu keliu. Aštuoni penkias, ja? Gerai, gal tada einam prie linksmosios dainės. Dar kas klausimas, koks bus? Aš turiu vieną neį temą. Čia nes, ne, nežinau tos reikšmės, nes čia ryšim su vaiko gimimu ir tų tos visų tų kaip ten, ceremonijų apvalymų. Čia yra tokia viena kažkokia pančeratrika. Gal žinot apie ją ką nors? Pančeratrika tai yra aplamai vadinamas. Pančeratrika tai reiškia dievybių garbinimas. Nežinau, kokiam kontekste prie vaikų yra. Gal kokį sakinį išsirašyti? Ne. Pasirašiau taip, kad kas tas būtų. Ne, tada, nu, kai vaikas gimsta, yra daroma kažkokie apvalomosios apeigos. Vakar pasakojau. Biškutį vakar pasakojau, nu, aš nežinau, ten jėgė, ugnies jėgė, kaip žinau, paprasčiausiai. Nes aš minėjęs esu, reikia vaikų tanatką pakviesti, arba nuvažiuokit patys pas jį. Tai padarysit. Nuvažiuojat su vaikais, pasisėdėt. Ten yra, kai gimsta, tai kas grūdų, plaukų kirpimo ceremonija, pirmą vardą davimo. Kiek suprantu, vardą davimo, po to plaukų kirpimo, pirmų plaukų kirpimo, po to pirmų grūdų ragavimo, po to išleidžiant į mokslus yra jagė, kurį palaimina mokslams, reiškia. Ir po to yra tas jagė šiaip, kad vaiko karmą apsivalytų galima bet kada, bet kokiam amžiui daryti jagės. Taip pat, reiškia, kad jo, kad būtų sąmonė apvalyta, sveikatos netgi būna jagės, kad sveikatas stipresnė būtų. Ir tokios vaišnaviškos. Tai ten yra pusdieviai pagerbiami, Krišna pagerbiamas ir jos veikia. Tai yra vaišnavų tradicijos, yra autoritetingos. Kiekvienas veiksmas yra nurodytas šventraštyje, kaip kokią ten mantrą tarti, kokią pusę, ką ten veikia. Va, ir galima daryti. Ir kuo vaikas daugiau atlieka, pereina šitų jakių, tuo jis yra, jo karma labiau apvaloma, tuo jam labiau daugiau sėkmės yra. O kaip dažnai galima daryti? Kaip mat, kada kasdieną. Tai va, bent jau tokias padaryti, nu, vieną, bent jau padaryti vaikui vieną jagę, apvalyti, va, galima, arba ten, va, dviem sesėm padaryti. Tada jau tas žinys, kuris daro tą jagę, konkrečiai medituoja, kad tom asmenybėm, ir tada visi, kurie dalyvauja, visų askezė dalyvaujančių, eina, va, ten. Bet ir visi, kurie dalyvauja, nu, jau, ateit, vat, tą esminį, ten aukoja ryžius, maldas, vieda. Didžiausia įtaka turbūt eina pačio to vedėjo, kažkai, jo kvalifikacija. Ir tėvų maldas, tai tiesiog visi sukoncentruoja, susidurinti kokias valandą į tą vaiką vieną. Tai ne tai, kad į vandeniuko, ne, pakrikšti, bet jau stipriai. Ir kuo visi labiau nuširčiai medituos, tuo ir kaunasi labesnė, daug apsivalinti. Netgi tos vaikus mažus atneša, kai tie pirmų grūdų ragavimo, tai ten stanguli dar. Reikia, cipė, nieks neklasė, ima daro, po to patepa su tą košytę, tokia trintų saldžių ryžių išverda, tokia košytė patepa. Prisiliesiu su grūdų energija. Įsižiebtų ugnis grūdam virškinamoji sutilė. Labai įdomus tai dalykai. Jie veikia, pajausit iš karto. Padarykit ką. Aišku, labiausia apvalo, tai yra mantras kietoj. Dėl to šitų ritualų dažnai nepraktikuoja, jie yra padaromi, po to yra vestuviniai, po to yra mirties, kada miršta. Jie nėra dažnai daromi. Bet padaryti taip pat vaikui vieną kartą, du kartus, pavyzdžiui, kas metus vieną kartą, pavyzdžiui, daryti. Sveikatai ten arba šiaip, tai gerai. O dar geriau, kad vaikas išmoktų pats kartą šventus vartus, tada jisai pats save augins. Dar toks, o kaip dabar, kaip užsimėdau, kaip laidoja vedų tradicijoje? Dabar, vat, pavyzdžiui, bhaktai kaip... Dekina. Į Rygą veža. Į Rygą, ne. Jo, į Rygą veža. Ir į Gangą paskui. Artimuosius į Rygą vežam, sudeginam. Tai persivežam tokį. Ir tas peleniukus, ką daro, duoda tiem, kas važiuoja į Indiją, arba patys važiuoja į Indiją ir paleidžia į šventą. Kažkokiu tai būdu, kada mirusio pelenai pasiekia šventą vandenį,
karma labai stipriai apsivalo tą mirusį, jam palengvėja. Bet kažkaip tai yra surišta, žinai. Jeigu pats nevažiuoji, gali duoti baktam, ne. Nereikia namuose laikytis tų pelenų, tenais dėžutėse, ten uostyti tų, ne, nereikia jau ten. Tiesiog atiduodi. Arba, jeigu nenori, keletą, arba dalį pelenų palaidoji, nu, turi kapavietę, bet dalį pelenų duodi, išvežinai. Ir, aišku, ten daugiau yra, tai statoma nuotrauka, aukojamas maistas Dievui, po to statomas prie tos nuotraukos, kad ta dvasia, ten tas, kaip 5-9 dienas ateitų pavalgyti. To šventinto maisto, gauti tos energijos. Skaitoma Bhagavad Gita tam mirusioje, kas ateitų paklausyti. Nes jie būna nežinomybėj dažniausiai. Na, jeigu ten vaišnavot, bet ir jam reikia, kad jisai nesutriktų, nes tas būvis, jis toksai ten labai daug procesų vyksta su tuliam lygi, sprendžiasi jo tolimesnė inkarnacija, sprendžiasi jo likimas. Tai tuo metu yra skaitomi šventraščiai, kad jisai tuo metu, kol yra išėjęs iš kūno, atliktų toliau praktiką. Jis visiškai pasimetęs, gali norėti grįžti į kūną ir negalėti, dar nesuvok, gali, kad jis iš vis iš kūną išėjo. Nu. Gali būti pasimetęs, gali įkankyti prisirišimai, kad jisai nebesusitiks matomoj formoj su žmona, su vyru, ten su vaikais, su tėvais, dar su kažkuo. Jam reikia aiškinti, tu ne kūnas, tam žinai sielą atskaityti. Jis klauso, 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 kad pramuštų, žinai. Tai budistai tą mirusių knygą, ne, ten varo tas mantras. Tas mirusys įsklausytų, tai paruošė naują inkarnaciją. Tai va, maistą aukoja prie nuotraukos, po to padeda tą Mahaprasadą, skaito šventrašus ir aišku, užpirkinėja vaišnavus, prašo, kad melstusi, prašo, kad kirtinus dainuot, labai palanku yra daryti tradiciją, užsakyti vaišės to mirusiojo vardu, daleiskim, kad užpirki vaišės ten 200 baktų ir pasakai, kad šito žmogaus, reiškia, vardu užpirkom ir sako, ir tada paprašai visų palaiminimų. Ir tie 200 palaiminimų. Ir tam, upt, ten pasijaučia labai gerai. Bonusai. Tai čia panašiai kaip pakasinos krikščionių. Žiūrėk, jau, krikščionitos kalnai, ne? Bet tų visų, nu, ir šermenis dar labai yra. Panašiai čia kaip šermenis. Visame pagerbimas to žmogaus. Tik be tų vodkų visų be mėsų, jis praktiškai ten sukrauna dar karmą, jis duoja. Bet dabar tai nebeipsėjo, bet tu dabar. Labai, tam dar pasunkėja. Dabar net salėj lavonas guli, kitoj salėj kambariai, žinom, šiai gerai. Nu tai va, tai man ačiū. Tai dabar vaišnavai, tai no. Mantros artimieji turi daug kartuot, pažiūrėjau, kartuoja ir pato pasunkiai, čia viskas jam. Aš turėjau tą kapitalinę patirtį su močiutė, tai tikrai ten po 3-2 ratus atiduodavau kasdieną iki jos mirties, nes jau žinom, kad mirs. Tai kai mirė, sakė, aš pasakau, atėjau į šarvojimą salę, tai kad džiaugsmas užlėjo, bet tu žinai, nu, net nesiruošiau džiaugtis tiek. Nu, tam prasme, net nesitikėjau tokia, tarsi kažkas priskrido ir pajutau energiją, kad kažkas gyvo prie. Ir toks dėkojimas, toks žiaugimas išnėjo. Matomai ten nuėmė tą askezę daug labai karmos. Ir dar prieš mirtį dar su tokiu šventu vandeniu visą ištepiau, žinai, iš ten jau surada kundas tokiu iš šventų indės vietų vandeniu. Tai bet toks, supranti, nu, kokie 10 minučių ėjo džiaugsmas, bet toks gilus ten. Be jokį liūdėsi ten net aš viso nebuvau, džiaugsmas ėjo, supranti, junti, kad gyva ir kad jai padėjo ir jai toliau eis, nu, viskas. A ten kiti, ten siaubas balom, žinai. Kantamalą gal uždėjęs visai, ne? Tai, tai buvo kantamalą ir viskas ištepta. Jau galėjo be sąmonės, nieko net pažindavo, tai sakau, kantamalą turi. Tai gydytojai sako, čia trukdys, tai tokia pabinau tokia, žinai. Sakau, turi būt kantamalą, turi būt radakundą ištepiau, mantras užvaliau. Ką? Ką jūsų mama sakė? Nieko, žinai, priėmė. Nematė? O močiutė buvo aršiausia priešininkė mano bakti jogas. Tai vat, kai sakiau, kad kunigų prieš tavo melstis, tai čia šitą. Ir jai labiausiai atiteko, žinai. Bet jeigu eina pro pati, nu, pro bambą, jau sakė, kiek jim išeina, prasme, pro patinius antrus, jeigu išeina siela, tai jau kantamalą kokį tada vaidmenį aš nuspaldu? Tai už kantamalas paima, sakėte. Ne, ta prasme, ne. Kantamalą, jinai ar pro apsaugo, kad į pragarus neįtų. Ir nuskaičiau, kad eina pro kaklą išeina, tai pro kantamalą turi išeiti,
O kitur skaičiau, kad pro, nu, ne, vieni yra, pro čia. Yra labai daug kanalų, per kuriuos išeina. Bet kiek supratau, kiek aš suprantu, kad Timala saugo nuo jamadutų. Nuo tų baisenybių, kurios konkrečiai... Ai, pro kubė išeitų, nesaugo. Jo, nesaugo, kad tie, bet jis gali pažiūrėti gyvūno formą, mirė su Kantimala, bet neįti pragarą. Nes į pragarą, į tas pragarinės planetas, nu, tai jau ten... O tai mano. Galim tiesiai gyvūno formą nepraėjus pragarų? Galima. Aš nežinau smulgiai karmos dėsnio, kaip ten viskas su chemičiniu. Bet tai, ką, Kantimala vieną dalyką tikrai apsaugo, tas šventas medelis. Jei madu, tu nebūs. Nu. Ant britvų medžių negražiais. Jo. Ten saugas paskaitykit. Kokį. Ten labai žemai jau. Aš ne, o kur paskaityti? Tos britvos tai žemai jau. Tai penktą giesmę, paimkit šiandien. Penktą šlimą dvagadu. 52 pragarai aprašyti. Paskaitysit, tai nereikės tai vieno kingo žemai. Bet ten dar žemiau Bilas Vargo. Bilas Vargos dar nėra taip baisiai. Ne, Bilas Vargos yra didesni rojai negu... Ten rojai, taip, tu, ta, o ten dar žemiau, ten 28 ten. Ir Bilas Vargas į demoniškus rojus patenka tie, kurie daro pagal ledas askezę, bet jie pripažįsta Dievo. Aš anksčiau niekaip nespazau, kas ten patenka. Ten skaičiau jau, kad trys, net, dvi net iš jų nėra, net, netgi ne demonai gyvena, net ne demoniškos dvi. Ten ne, kur šyva, kur šyva. Jo, jau. Bet aplinkui šyva, žinot, kokios asmenybės renkas. Visokių labai tamagūninės, nuo šyva tas tamagūninės asmenybės, jisai tempia lauk. Prie jau visai bus vaiduokliai, pišačiai, rakšasai, kur mėsas valgo žmonių, taip toliau. Bet jis kažkaip su jais randa bendrą kalbą ir juos iš to sąmonės lygio dar ten. Tai, o pragarai yra pietų, pietiniai visatos pusiai labai žemai, reiškia. Ir ten ilgas kelias, kol ta siela subtiliam kūne, kol jie nuveda į kitų pragarų, yra labai sus atstumas. Ir jinai nori ir gerti, ir valgyti, jei neduoda, tai jau vien vedant į tos rūmus, jamaradžios, mirties dievo, yra labai daug kankinama. O jau kas po to, tai, bet jei viską parodo, jinai, nu, kaip jinai suvokia, kodėl jinai ten paskiriami tam tikrai. Bet ten Šrimad Bhagavatam parašyta yra 52, bet yra tokių baisių, kur net aprašyti neįmanoma. Ten po to jinai rašo. Tai reiškia, jau tie yra ten paskaitysi, tai baisius. O tai jos dar žemiau negu okeanas, aš nesprantu, ar jos per vidurį? Ne, ne, nėra žemiau negu okeanas. Ai, okeanas apačioje pačioje. Jo, jo. Po to guli... Ananta šeša. Ir tada virš jo, tada virš jo tada eina tavo pragaryčiai. Aš nežinau. Taip išėjau. Bet jis yra... Geografiškai. Kažkur tai. Aš turiu grafinį vaizdą. Yra grafinį, aš važiavau, bet aš nemačiau nieko. Turiu asme, jis žemai randasi ir ten yra tobulai padaryti, ten neištruksi. Ir ten duoda tokį kūną subtilų, kuris negali mirti. Tu patiri klaikius skausmus, kur čia žemė iškart mirtum, bet tu negali mirti. Pavyzdžiui, duoda tokį kūną, kur gali į 10 dalių suskirstyt, ir tu vis tiek gyvas bus, vis tiek susijungi. Toks kūnas duodamas. Aišku, ne kaip pas mus kaip vanduo, ne. Užmaunamas subtilus kūnas, duodama dar kažkokį kūną. Ir viskas ten kankina, kad tu pajustum tą... Tiek pat skausmo išgyventum, kiek suteikė aplinkinėms. Lygiai iki, nu, lygumo. Tada įvykdomas teisingumas ir tu vėl reinkarnuojas. Kažkur girdėjau, negaliu pacituoti, kad voras yra pirmoji forma po pragaro. Voras. Tasme, bet čia reik man pažiūrėti. Ta girdėjau už autoritetingoškai, bet... Bet visi mes jau ten buvo. Tai daug kartų buvo. Bet čia yra... Todėl ir yra ta baimė kažkokia. Mes labai seniai. Jo, net netikintis, jie jaučia, net, nu, jie jaučia. Yra baimė. Yra, pavyzdžiui, kas platino knygas, va, ant vienos knygos, Martos penktos giesmės yra, tai jie madu tai nupaišyti, ar kažkurios platino tai knygas. Tai akistata su mirtim. Jo, jo, bet ten buvo su Šrimad Bhagavatam istorija, ir ten prie jo prie žmogaus sako, net nerodykit man tos šią knygos. Sako, mačiau šitos patybės, kad čia nupieštas. Bet kai kurie, jie prisišlapina, prisituština mirties metu ir tokių daugiai, nes jie mato tas būtybės, jos subtiliam lygiai teina, meta tą savo subtilę virvę ir per šitą centrą ištraukia subtilų kūną. Vat. Dėl to čia dedama Kantimala. Ir po to tempia ją. Nu, yra tam tikros virvės energetinės, su kuriam tu gali ištraukti iš kūną tą žmogų. Va, ir viskas ir tempia, ir po to jisai ten jau... Patiria ekstazę, bet jeigu jisai meldžiasi kartu mantrą, tai tikrai pragarai tai užbraukti iš karto. Tai dažniausiai eina į rojus tokie, kurie, tie, kurie miršta turėdami daug materialių troškimų, tai eina į aukštutinės planetarinės sistemas ir po to vėl gimsta žemė ir gimsta pas labai turtingą šeimą. Jo.
Tai čia tie, kurie praktikavo praktiką, bet turėjo daug troškimų. O kurie praktikavo ir troškimų mažai turi, tai jie neina į rojus, nes ten nėra reikalai, neturi to troškimo, gimsta tiesiai pas pažengusius šeimo ir pabaigė savo tobulėjimą. O bakti jogai, va, Prabhupada ir sakydavo verslininkas, sako, kartuokit mantras daug. Jis sako, gimsit tokiuose planetose, kur jums ten net, sako, fantazija net nėra. Net fantazija nenupiešė, kokie džiaugsmės. Bet tu skatino daug aukoti verslininkam, daug kartuot, kad jie tas rojus nueitų. O tai darydamas po to suvokiu, kad vėliau aš šito noriu, žinai, po to toliau tave veda, bet pradžiai. O kas, vat, lupa mėsą, supranti, apgaudinėjo. Nu, va, gyvenamas ten, tai 100% eina į gyvūnų formas. Iš karto, čia kalbos nėra. Nu, nes tu pažeidi visatos dėsnius, nu, visata neleidžia žudyti gyvūnų, nu. Jie nekalti yra, kodėl žudyti jos? Neleidžia ten meluoti, neleidžia palaidalyti į gyvenimą. Tai yra įstatymai, tu gali tikėti, o gali atrodyti kvailyti įstatymai, bet jie yra. Čia tas pats kaip įlipus į troleibusą, žinai. Nu, ko čia norit, nu, aš toks neturtingas, dar bilietuko čia kažkokia. Nieks neklausia už pakarpos, tai visą gerą. Taip ir čia. Žinom, nežinom, norim, nenorim, kvaila, nekvaila. Sugalvoti jie yra, mes juos išgirdom ir mes turime juos laikytis. O tai kaip mes čia atsiradom? Toks vaikiškas klausimas. Tai čia ne vaikiškas, paprastai. Nes, nu, dabar irgi skaičiau už tą šimą Bhagavatą. Sako, teisi pas Dievą ir tu iš ten nebeišeisi niekad. Tai mes buvom pas Dievą, ar nebuvo? Ja, nurašo, kad yra ta transcendentinė realybė, kur tu neturi ir vedos neatsako į tris klausimus. Jeigu iš ten niekaip mes neišeinam, tai kaip mes čia atėjom? Ne, tai vedos neatsako į tris klausimus, kodėl mes sugebėjom iš dvasinio pasaulio atsidurti va šitam kaimo tolete. Kaip palyginus su to. Toliau antras klausimas, kokia yra tik, kas yra iš tikrųjų guru, yra mistinė labai patėtis, kas yra mokytojas, dvasinis. Ir trečias, kas yra šyva. Tai trys klausimai, kurie logiškai yra nesuvokimi. Ir mes nesuvoksim, jeigu ten taip viskas, ten skaidrų, švarų, ten meilė, supranti, dabar čia atsidūrė. Nu. Negaliu atsakyti, reikia pačiam realizuoti. Tiesiog. Nu, aš tikrai galvoju, tai jeigu ten norim, žinai, gyventi, tai kaip tu čia pačiasi? Tavo Prabhupada sakė, jis sako, neanalizuokit, kaip, kodėl. Žiūrėkit, kur dabar esat ir reikia nežintis laukimą, viskas. Savo viduje, sąmonės. Tu gali gyventi čia kaip normalus žmogus, bet nebe prisirišti. Bet čia reikia viso gyvenimo, kad nors biški neprisirištum. Dėl to čia taip išsineždinti, ne taip paprasta, mes labai pripratę esam. Tai va, bandyk atsižadėti savo skaniausią patiekalą. Oi, čia koks žygdarbis, nu. Čia patiekalas, nu, ką ten savo. Ką kalbėti apie kūną. Tu toks su kūnu saugia, supranti. Nu, tau, tu kaip jis, nu. Tu čia pjovi, aaa, jį iškart, nu. Tai nu, mirties metu reikės palikti kūną. Tai kas bus, nu. Ką ten galvosi? Nu? Kliksi iš baimės. Dardies viskas. Nu. Tai yra laikas, praktika. Padės suvokti patirti, kad mes ne kūnas. Tokią laisvę pajausim. Nebijosim mirti. Nebijosim palikti kažko. A taip tai iš karto nelieskit to temo, nelies, nekalbėk. Ne? Padedi užvestas temas, iš karto pagaugai. Vadai žmonės ant tiek bijo, jie net pradedi kalbėti iš karto dreba. Nes visi žino, kad tai bus, kad to neišvengsi. Bet dabar nėra, geriau nematau. Tas bežiolės, nematau, negirčiu. A, vedas, va, čia dabar Anantara dar užriebins. Kaip per krizę meniškai numirti. Menas mirti, ne? Tai va, papasakos, kas yra vediniai, kaip yra ruošiamas mirčiai, reiškia, kaip yra, kaip, koks yra menas. Na, jis moka gražiai pakuos, kaip man. Pateiks. Pakuos. Tiesa, visą įeina į širdį. Gerai, jantu, kad mums reikia jau.